žaliu vainiku, plauktum ežerų, koptum į kalnus, jei išmaldos melstum ištiesęs pavargusius delnus, pasaulio nebus ir dėl to sielvartauti neverta. Sykį knygą atvertęs, skaityk iki galo, žemadieviams žmonės prilygsta. Bjauru, kas bjauru, tai tiesa 9 karalysčių. Mirtis, tai toks didelis, šventas ir šviečiantis taškas. Ji taria prasmes, visą kitą pasaulį išblaško. Žmogus, tas, kurs žino, kad tiesiai į mirtį keliauja, užmiršta, kas baimė yra, ir kvailiams nevergauja. Tada tiesos ima aiškėt, kaip daltonikui spalvos, melodijos ima skambėt. Jis pakelia galvą ir brenda, mirties okeanų maurojantis elnias. Jam rodos, kad skęs, betgi vėjais prasiskiria švelniai ir tylinčios moterys plaukiančius jūromis myli, nes žino, jie, žemės sargai, savo sėklą išpylę ir smiltis palaistę raudonų kareivių krauju. Šlykštybės dėja neįsemti, todėlgi gajus turi būti žmogus, mirt ir mirt, prisikelti, pareit iš anapus į balzganą vasarų šaltį, į rudenį kosėjant arkliui. Aukšta visata, tėvų, mūsų brolių, seniai seserų suvokta. Vasarį, grabnyčioms artėjant, Maironis kadais lyg sakalas paukščių takuos su vėlioniais baltais žvelgė. Žemaigė, Neapolis, Alpės, kur jaunas biliūnas jaunystėje buvo nualpęs. Akim neaprėpti žemėlapio mūsų žvaigždžių, štai gyvis aptrauktas šio amžiaus šerkšnu ir šalčiu, o mes be sveikatos, be tėvo, be savo vaikų, be sesers, našlaitišką žemės likimą turėsim ištvert. Ar bus dovanota Čiurlionio plati visata, šviesa tasik plykstels ties mūsų akim ir kakta, išauš apreiškimas visų apleistų esinių, iš Dievo galvos, užmirštųjų žmogaus sakinių. Šviesa šiosios žemės, geltonos erdvės didelės į žmogų apims, į pasaulį atvers ir išplės, kad viską įstengtum, mylėtum, suprastum visus, kad būtų šėtonas bemaž kaip katė paklusnus. Supančioje mirtį daužysis vienai ir spurdės, su moterim savo keliausime linkui žvaigždės. Pasaulio sūnau, sunaikinti jau niekas negali, tik vargšai niekingi menkystos susmekę žmogeliai įprato taip gazdint visos kontinentos kitus. Mes regim virš ežero angelą, baltą ir žalią, melsvoji kregždutė, ji nešas alyvų šakelę, yra amžinybė, šviesiosios kūrybos vaizduos. Aš tau nužymėsiu kelius, kada nors atsimuši, jei eisi siauru keleliu pro Ukmergės pušį, ramiai pasimelski tiems sodams, sodyboms, daržam. Čia viskas paguoda vaikeli kaip tau, taip ir man. O dabar te iš mūsų visų krūtinių įsiveržia Maironio ir Juozo Naujalio sukurta Lietuva brangi. Diriguoja Neringa Valinskienė.